Nemažai klausimų gaunu apie tai, kaip yra patobulintas motociklas nuo standartinio, kad galėtų važiuoti šalčiausią apgyvendintą vietą žemėje. Nors tai yra tradicinis motociklas, patobulinimų vis dėlto įvyko ne taip jau mažai, priskaičiavom beveik 40. Apie pagrindinius jų šiandieną kelionės technikas Jurgis papasakos jums. Ir pradėkime, Jurgi, nuo variklio skyriaus, ar ne? Tai pirmiausia, ką turime padaryti, tai išspręsti klausimą, kad technika apskritai važiuotų tokiame šaltyje. Kas buvo padaryta, buvo suprojektuoti variklio apsauginiai skydai. Jie pagaminti iš stiklo pluošto, specialiai šitam motociklui. Ir papildomai įdėta izoliacinė medžiaga, kad palaikytų variklio temperatūrą kuo artimesnė tai natūraliai temperatūrai. Taip pat prie variklio patobulinimų dar įdėjau papildomą temperatūrinį daviklį tam, kad galėtumėme sekti realiame laike variklio temperatūrą. Kalbant apie variklio tepalą, mes jį pakeitėme skystesniu, specialiai atšiauriom sąlygom pritaikytų tepalų. Taip pat keitėme amortizatoriaus tepalus. Juos pylėme taip pat skystesnius, 2,5 V. Jie labiau pritaikyti žemom temperatūrom ir mes tikimės, kad bent kažkiek amortizatoriai veiks tokioje temperatūroje. Šiai kelioniai buvo nuspręsta naudoti 2 komplektus padangų. Vienas yra labiau pritaikytos važiuoti kelio danga, žvyrkeliu, Mitas C09 su žemesniais dykliais. Ir antras komplektas yra labiau skirtas bekeliais su aukštesniais dykliais. Pasitarę su inžinieriais buvo nuspręsta keisti visus esančius guolius, tepti sintetiniu tepalu. Vien dėl to, kad standartiniai guoliai jau prie -20 pradeda strigti. Mūsų naudojami specialiai užsakyti aviaciniai guoliai, jie atsparus iki -50, gal žemesnių temperatūrų. Dėl važiavimo komforto buvo nuspręsta sužeminti visą motociklo važiuoklę, tiek priekyje, tiek gale. Tai jis sužeminta apie 2,5 cm, vien tam, kad vairuotojas save užtikrinčiau jaustų kelyje, liesdamas pilną pėdą žemę. Iš papildomų aksesuarų mes sumontavom didesnį priekinį stikliuką, papildomus saugos lankus bei LED žibintus. Taip pat norėčiau paminėti komforto įrangą, kuri yra sumontuota šildomas rankenėlės. Jų valdymas yra ant skydelio, yra net 5 pozicijos šildymo. Bei specialūs kapišonai saugantis rankas nuo atšiauraus vėjo. Na ir mūsų pasididžiavimas yra išmetimo sistema, specialiai užsakyta mum šitai kelioniai, Krapovič Tenere, specialus užsakymas. Taip pat norėčiau pakalbėti apie motociklo skydelį. Jis buvo gerokai patobulintas nuo standartinio. Tai mes turim komforto valdymo jungiklį rankenėlių šildymo, po to atskiri jungikliai padaryti rūbų šildymui, toliau lempų įjungimas, ilgas, trumpas, bei USB kabelio papildomi jungikliai. Taip pat sumontuotas oro temperatūrinis daviklis, voltmetras, yra standartinis Yamaha skydelis. Taip pat buvo nuspręsta atsisakyti raktų užvedimo spynelės, vien tam, kad nekiltų problemų, tarkim, prie šalčio užstrigs ir negalėsim užvesti. Tą mes sumontavom atskirą degimo jungiklį ir šiaip kietai atrodo.